reiktų žinoti, čia yra trys pagrindinės virvės. Tai čia yra kaningiamas, su juo reguliuojam, kaip pasakyti, burės plokštumą, kuo labiau įtempiamas yra, tuo burė plokštesnė. Tai kuo daugiau vėjo, tuo daugiau tempi kaningiamo. Kuo mažiau atleidė, kad burė biškį gautų tokį pūzą. Tada yra antra virvė, tai yra šotinis. Tai šotinis reguliuojasi burės, kaip pasakyti, apatinė škatorina. Pabandysiu lietuviškai žodžiais iš tikrųjų. Apatinis pūzas, tai kuo daugiau pritempi, tuo jisai mažėja, tai jeigu yra banga, tai praktiškai atleidė taip, kad čia būtų jėgos apatinis, apatiniai būryje. O kuo banga mažesnė, tuo labiau tempi, aišku, priklausomai nuo to, koks vėjas, koks stiprumas. Tai reguliuoja šitas dvi virvės ir dar yra viena virvė, tai atotampa. Tai atotampa irgi pavėjiniam kursi atleidėtų ją. O per stiprų vėją irgi tempi kuo daugiau ir laviruoti ją prisitempi. Laviruoti tai yra kursas prieš vėją. Tiesiog ją tempi, tada gikas eina žemyn, čia yra gikas. Gikas eina žemyn ir būri irgi šiek tiek įsiplokština. Tai va, trys pagrindinės virvės. Tai yra vairas. Jisai, galima net parodyti, įsidedam. Vairas dedasi šičia iš tos apkaustus. Tiesiog reguliuoja, čia yra vairas skaitosi. Kiti jie pasikelia, bet aš jį taip ir laikau stabiliai. Čia yra pagono blokelis, tai į tą pagono blokelį įeina šotai. Kai tai galo negautumėm, tai šitą virvę su jie susirišė, galiu šitą rodyti. Susirišė. Tai reguliuoja į burės kampą į vėją. Taip, bandysiu. Yra pagono blokelis, tai va susiriši šitaip šotus. Net verstų toliau. Tai va susiriši šotus. Tai su šitai šotais reguliuoji burės kampą į vėją. Va. Ir tenais va per šitą vietą. Arba atleidė. Nu ir dar čia viskas reguliuoti. Žodžiu, viską turi reguliuoti vienu metu. Ai, dar yra viena labai svarbi virvutė iš tikrųjų. Šita, tai čia yra apsauginė virvė, jeigu apsiverti, kad stiebas neiškristų. Jeigu visos virvės atleistos, tai stiebas gali šiek tiek išeiti. Tai vat, tokios pagrindinės virvės. O dar, kad turim laikrodį, tai čia nusistatai starto. Startas dažniausiai būna 5 minutės. Tai va, 5 minutės. 5 minutės ir kai duoda starto signalą, tiesiog 5 minutės eina atgal ir čia dar yra garsas, tai turim 5 minutės iki starto, kai duoda paruošiamai signalą. Dar yra kompasas iš tikrųjų, jis nebuvo labai naudojamas anksčiau, bet dabar jis naudojamas. Tai priklausomai nuo to, kuriam bortas sėdi, čia yra dešinys bortas, jis sėdi dešiniam bortas, dabar kaip čia rodo pas jis 100, nu pas mane jo, 140. Tai jeigu naudingėjo kursas, tai laivas stojasi, ta pasme, jeigu į dešiniam, aš nežinau, kaip papasakot, kad kas nors suprastų. Kaip nors paprastai galima? Paprastai papasakosiu. Nu, čia yra kompasas. Jeigu vėjas sukasi į tą pusę, laipsniai didėja, reiškia, naudingėjo kursas. Tai kai čia sėdi šitam borte. Kai sėdi vienam borte, tai turi eiti laipsniai žemyn, tada naudingėja. Nes ta prasme, nu, pagal ratą, kaip įsivaizduojant. Tai, žodžiu, čia kompasas tiesiog jisai rodo vėjo naudingumą. Labai sunku yra nuspėti, kai vėjas, ta prasme, kai tu maždaug plauki. Kai yra krantas, tu matai, kada vėjas atmeta, kada naudingesnis, bet kai yra atvira jūra, tai tada sunkiau pamatyti tuos kelias laipsnius. Tai čia, jeigu 10 laipsnių, tai labai gerai, nu, ta prasme, rodo. Tada žinai, kada venduoti, ta prasme, kada padaryti posūkį prieš vėją. Ir plaukti kuo naudingesniais kampais į vėją, tada tiesiog susitrumpinė distancija iki pirmo ženklo ir tikimybė, kad atplauksi pirmesnį. Tai viską reikia realiai reguliuoti vienu metu, bet tai tiesiog prieš vertę prisideda šitą virvę, šitą prisiriši irgi. Pradžiui, viską turi reguliuoti vienu metu. Šito laivo atsisėdau aš 2007 metais, tai realiai jau yra 13 metų, kai buriuoju.
Nu ką žinau, nu, tiesiog pirmas sezonas ir susipranti, kaip čia ką. Pamokino treneris, kaip susirinkti visų pirma sistemas. Kur kokie virviai. Na, dabar tai čia viskas surinkti atrodo labai paprasta, bet kai jas reikia susirinkti, tai, nu, čia žodžiu, yra šiek tiek reikalų iš tikrųjų su tom sistemom. Čia kiekvienas pasidaro savai tas sistemas, bet šiaip yra reguliuota pagal taisyklės, kaip ką galima daryti. Ten irgi negali daugiau, čia irgi tam tikras, ta prasme, tų kilpų kiekis gali būti, negali būti irgi jų per daug, tai pas mane čia yra naros maksimaliai. Čia irgi negali būti papildoma šita blokelis, nes jeigu bus papildomas, reiškia, bus papildomai, kaip pasakyti, blokelių kiekis didesnis, bus lengviau tempti tiesiog šitą virvę. Tai jeigu jau ten daugiau įsidėsiu tų blokelių, tai tiesiog tau lengviau temptis, tai čia aš maksimaliai esu pasidarius. Ką galima, kitai darim. Čia kampas užsiriša. Tai irgi kampą šiaip reguliuoju, pagal tai, kiek jeigu daugiau vėjas stengiasi jį prispausti, jeigu mažiau, kad leidi šiek tiek. Tai būna reguliuoju, aš ir ant vandens visą šitą reikalą. Tai vat. Nu tai ir dar čia yra švertas iš tikrųjų. Švertas turbūt reikalingas taip. Jis įsideda taip. Tai ne pirštų. Tai žodžiu, jisai neleidžia dreifuoti laivui, kitaip tariant, bet kai yra gal maksimaliai čia įdėjo. Nu, šiaip jisai pilnai įsideda, dabar negalim, nes tenais betonas, bet realiai, kai yra pavienis kursas, tu jį ištrauki, o kai laviruoti, tu įsikiši jį į vidų, kad jisai mažiau dreifuotų. Nes jeigu jis ištrauktas, laivas tiesiog nudreifuotų. Tai va. Nu ir dar čia tai, aišku, nėra esminis dalykas, čia tiesiog, kad šito kriendiržio sistema, tai realiai aš čia pasireguliuoju, kiek man yra, kiek reikia, nes jeigu yra daugiau vėjo, tai aš ją atsileidžiu, kad galėčiau daugiau, kaip tu ten sakė, išeiti už borto, krenuoti daugiau. O kuo mažesnis vėjas, aš ją prisitempiu. Dar turiu gertuvę įsitaisiu, šiaip per varžybas gertuvės nesivežionės yra papildomas svoris. Čia pasidariau sistemą, kad tiesiog, kad turėčiau atsigerti treniruotės metu. Tai vat, jeigu yra silpnas vėjas, aš ją prisitempiu tiesiog. Įvairiai čia, jie visi reguliuojasi irgi. Va čia. O kai atleidė, tai jinai tiesiog va, daugiau gali išeiti. Už bortą. Turėjau an optimisto laivą, buvo žvaigždė ir žvaigždutė, bet net lazeriai niekada nebuvau sugalvojusi. Arba niekada. Gal reiktų, nežinau. Kiti sukūrė. Koks skirtumas, jis dabantė. Nu, nebent kiti, kad matytų tave. Kas kokį gal galima. Jeigu kas turit idėjų, galima pasakyti. Galima užsirašyti su markeriu dar kažką tokio.